Bet tai yra labai sunku implementuoti politikui, nes dabar yra Vilniuje tas Šimašius leido keletą legalių sienų, tai tos legalios sienos, pažiūrėjau, prie panoramos, tai tos perėjos požeminės, kur klaiku ten, nu, kur pamatai tą šūdą visą ir tavo psichosomatiškai mižalų tvaikas nosija, nes tavo atrodo, kad ten primyšė, nes nu, psichosomatika suveikia. Tu pripratęs, kad tokiuose vietose blogai viskas, kad ten iš kampo išlys koks šūdas, žinai, bombžas ar ten su peiliukas. Ir tas, aišku, nesumažino. Ir negalėjo sumažinti. Tai dabar Benkunskas ketina tą, žinai, legal walls panaikinti. Tai jau prasideda atakos. Tai kaip, man skambino iš šito, iš opuso, kažkokia bubelka. Taip. Kažkokia. Sako, gal mes jūs norėjom pakviesti į hip-hopo festivalį, kaip ten, nu, maždaug panelę pakalbėti kažkas. Sakau, ką aš ten kalbėsiu? Na, mes žinom jūsų požiūrį į hip-hopą, tai gal ten pakalbėsit, bus lofte festivalis. Sakau, jūs mane kviečiat į santalką žmonių, kurie šika ant grindų. Ir manot, kad man ten bus patogu ateiti ir ten kažką kalbėti. Sakau, ten nėra ką kalbėti, aš viską esu parašęs, žinot mano poziciją. Nu, tai gal apie grafitį gal pakalbėsiu. Sakau, o ką ten kalbėti? Nu, yra visokių nuomonių. Tai sakau, palaukit, yra visokių nuomonių, yra nuomonių, kad vagystė yra gerai. Tai, bet čia mes žinom, kad vagystė nėra gerai. Tai. Ne, nu, tai dabar tas nori Benkunskas uždrausti legali, nu, kad legali, nu, tai sakau, teisingai daro, nes tai nu, Nu, bet ten visokių nuomonių yra gatvės menas. Nu, tai sakau, palaukit, gatvės menas yra gatvės menas, aš nieko prieš gatvės meną neturiu. Grafiti visada pagal apibrėžimą yra be leidimo. Jeigu yra leidimas, reiškia, tai jau eina į street arto kategoriją, ar į freską, ar šiaip piešinį, žinai. Nu, bet tai čia, na, ir dabar prasidės atakos ant Benkunskio iš tokių, vat, LRT opuso debilių bobelkų. Čia, menininkus draust, jaunus menininkus, gatvės menininkus, supranti, kaip jiems sunku bus. Karai, važiuojam. Žygi, labai malonu tave matyti. Visas esi pražydęs, nes matosi, kad tavo gyvenime yra viskas gerai, nes būdamas bankininkas, tu pamsti nuo svetimų pinigų, apgaudinėdamas žmonės ir ta Luminoro esi šetono ir taip toliau. Labas. Labas. Kaip tavo paties gyvenimas recesijai atėjant? Recesija jau buvo. Čia geriausias dalykas, kad paskelbė duomenis šiek tiek vėliau oficialius ir kaip tik paskelbė duomenis, kad antrą ketvirtį iš eilės Lietuvos ekonomika traukiasi pagal apibrėžimą kažkieno kažkada sugalvota. Aha. Tai jau galima sakyti, kad Lietuva yra techninėje recesijoje. Bet ne krizėje. Skirtumas tarp krizės ir recesijos, toks labai bazinis apibrėžimas, tai yra recesija, kai tavo kaimynas praranda darbą, krizė, kai pats prarandi darbą. Tai krizės nejaučia didžioji dauguma žmonių. Krizės ar recesijos? Krizės. Krizės nejaučia. Jautė rudenį, buvo nerimo daug. Ačiū tu meni, šiuo metu ateinančios, nes aš galvoju, tu filosofiškai sakai, žmogus, ką tai pasakai, kad tau, tu jauti ir tu jauti, tai ne, nu gerai, tas. Nes matot, čia tas pirmo ketvirčio duomenis, jau tas pirmas ketvirtis praėjęs yra. Ir tikrai buvo daug neapibrėžtumo, daug nerimo, kas bus energetinėmis kainomis, palūkanos kyla, Rusijoje geopolitinis neapibrėžtumas, taip toliau. Bet matome, kad pastaruoju metu tie duomenis lūkesčiai gerėja, iš tikrųjų gerėja. Tai čia vienas dalykas, tai labiau toksai žiūrėjimas į grindinę vaizdo veidrodėlį. Ir kitas įdomus dalykas, kad visgi pagrindė Lietuvos ekonomika nutempė pramonės sektorius. Bet tradiciškai. Jo, jisai buvo sektorius, kuris augino mūsų ekonomiką 20-ais, 21-ais metais, bet tada tą nuosmukį arba sustagnavimą jautė daugiau žmonių, nes buvo daugiau ribojimai buvo įvesti karantino ir tai palietė sektorių, kuriuose dirba daugiau žmonių santykinai. Pavyzdžiui, kad netgi ir laisvalaikio sektorius. Ne, didžioji dauguma jau buvo ribojimai įvesti ir ten dirba daug žmonių ir jie jautė tą, sakykime... Horeka sektorius. Jo, horeka labiau jautė tą recesiją. O pramonė įdarbina santykinai nedaug žmonių, bet jinai didelę dalį sukuria BVP pyrago. Tai kai pramonė susviruoja, jeigu jie pradeda atlyginę darbuotojų, o kas šiuo metu dar nevyksta, arba vyksta labai labai išimtinais atvejais, nes visi tiesiog įsikabinė darbuotojus iki paskutinių, nežino, kad jeigu atleisi, tai po to viso gero, nebesusigražinsi. Tai kaip ir statistiškai apyvartos krenta, visa ekonomika mūsų traukiasi, bet didžioji dauguma žmonių šito nejaučia. Tai bet turint tokią įdomią situaciją, kaip ir recesija, bet krizės neturime ir tikėtina, kad mes jos visgi, aš taip drįšiu teikti, neturėsime, nes vartotojų lūkesčiai labai geri,
dėjėja, geriausio viso Europos Sąjungoje. Bet Lietuva tai yra fenomenas. Mes kažkoks stebuklas, mes patekom pagaliau 20 laimingiausių šalių. Taip. Mes apskritai, pasme, gal klausimą, kad nesupranta ar kažką, tai čia aišku, bet aš manau, kad tai susiję rimtai, čia yra psichologiniai dalykai, čia ne tik ekonominiai, bet matyt, kad tas karas, jisai kažkaip tai, na, laimė yra skirtumas tarp lūkesčių ir realybės. Tai yra, ko tu tikiesi atsibūdęs ryte ir ką tu gauni. Tai žmogus, jeigu tu mažai labai tikiesi arba nieko nesitiki ir tu gauni kažką, tai tada tu labai laimingas. Aš labai gerai tą žinau, apie ką kalbinės, spektaklės joks guru, ten buvo toksai pasažas susijęs su to lūkesčiai ir realybė. Okay. Jo, tai tiesiog. Tai buvo apie seksą, bet seksas irgi yra laimė. Arba, okay. arba vaikas, kaip tarkim, gauna kažkokio tai tenais netikėtumas ir prizą. Iš karto labai... Jis laimingiausias vaikas pasaulyje. Taip, nes jis nieko... Jis, apskritai, vaikai labai gerai to, kad jie nelabai tikisi dar, neturi tų lūkesčių. Va šiaip lūkesčiai sugadina žmogaus gyvenimą nemažą dalyvį. Ypač jeigu jie yra labai aukštai iškelti ir kai kurie žmonės įsivaizduoja, kad turi viskas veikti 100% ir dabar, jeigu ten nustinga kažkas, tai arba vyksta ne taip, kaip turėtų veikti, tada tampa nelaimingi. Jie nelaimingiausia, tada ne. Jo, ir bumba, dar užkečia kitus to nelaimingumu. O dabar situacija yra šiek tiek gal kita, nes karas pas mus nevyksta, iškia mes susitelkiame, remiam Ukrainą, pažiūrėkite, kiek daug mes duodame. Per kapitą tai nežmoniškai daug. Taip, nežmoniškai daug. Ir netgi ne valdžios, kaip sakyti, ne valdžios tas sluoksnis. Ja, tai mes žinom, Andriaus iniciatyvos, ne tik jo, daug kas tos iniciatyvos, labai gražu, ką mes darome. Taip, tai nėra tik vieno kito žmogaus, tai kiek žmonių, pavyzdžiui, yra priėmę pabėgėlius Ukrainoje gyventi, labai daug, kiek yra ir padeda kitiems. Taip, tariau, tai tas visas matyti fonas, jisai padaro mus laimingesniais, bet taip pat be abejo ir tie realūs dalykai, infliacija mažėja. Pavyzdžiui, apie infliaciją, mažai kas kalba, per pastarąjį pusmetį jau, 6 mėnesius, kainos išaugo Lietuvoje tik 2,6%. Įsivaizduoji? Čia tai laikai, kai mes šuliavom infliacijos žirgų, jie jau seniai praėjo. Jo, praėjo, dar žmonės, aišku, nejaučia to, nes žiemą dar tikėjosi didesnių šuolių viršų dėl energetinių kainų, gi ten jis Medvedevas prognozavo 500 eurų už megavatvalandę dujų kainą, 10 kart mažiau, netgi 12 kart mažiau mažinė kaina, tai elektros kaina, vat, vieni su kitais konkuruoja elektros tiekėjai, kas pasiūlys mažesnę kainą. Gerai, bet džiugimą, tai aš atjausdamas eilinį pišnekentėją pasakysiu, kad čia tai, ką tu kalbi, yra nesąmonės, nes tai, ką tu kalbi, yra nesąmonės. Vis tiek viskas labai blogai yra. Aš turiu minį, kad, pavyzdžiui, vienas apžvalgininkas, Delfija, nu, ten kažkas buvo, jis turėjo nusistatymą, kad viskas yra blogai ir rašė, kad viskas yra blogai ir, pavyzdžiui, tą faktą, kad mes patekom pagaliau 20 laimingiausių šalių, pateikė kaip kažkokia nesąmonė CNN sugalvota ir kad tai iš vis ne faktas. Pradė. Čia lygiai taip pat, kaip tu dabar sakai, mes turime mažą infliaciją, bet tie žmonės gyvena iki šiol tom nuotaikom, kad pas mus infliacija yra milžiniška ir jie niekada nepripažins, kad dabar situacija yra kitokia. Ką tu jiems pasakysi? Pripažins, kai jis pamatys rodiklius. Aišku, ne, jie teisingai, sutinku, dalinai jie niekad nepripažins. Jeigu žmogus yra nusiteikęs jau kažkuo, tai čia yra vertybinis. Jau, jeigu žmogus pradas, yra negarbingas, kad pripažintų, kad klydo. O tokių labai daug Lietuvoje, dėja ir netgi iš abiejų pusių. Visam pasaulyje. Sutinku. Čia bendra žmogiška. Taip. Yra tokių, ir kur sako labai įsitikinę, kad, pavyzdžiui, viskas gerai, nors nebūna gerai ir vis tiek sako gerai. Tai aš irgi stengiuosi toks nebūti. Visiškai sutinku, žiūrėjau. Ir nenoriu toks būti, tai tikrai yra ir ne labai gerų dalykų Lietuvoje, ir tikrai tam tik dalykai ir prastėjantys yra. Bet bendras paveikslas, bent jau su tuo, galbūt ta laimė atsirado, kad su tuo, ko mes baiminomės, ir kas faktiškai nutiko, yra žymiai geriau, kas nutiko, negu kad mes bijojom. Prisiminkim vasarį 24 dieną, aš pats prisimenu, praeitų metų. Atsibūdom šakės. Nu tikrai, galvojo, vat, kok diskutavo, aš toks buvau vis tiek optimistinis, sakau, nu nepaims Kievo, sakau, žiūrėkit, visi jau ten ginkluos panašiai. Bet daugelis tikėjosi, kad realiai tą Kievą paims. Mes šiandien žinom, kad tai per plauką nepaėmė. Jo, tai buvo scenarius, tai jau tas... atsiputimas. Pirmas buvo, kad nepaėmė, atsilaikė ir panašu, kad va, dabar frontas įstygęs, galbūt net kažkokia kontrataka su kontros. Vėliau kitas buvo baimė, kita baimė energetika. Kasgi bus, kainos kyla. Šalta žiema. Jo, ar iš vis išjungs elektrą, kaip sakai, dujas išjungt, panašiai. Nebuvo vėl toks atsiputimas, reiškia, atsiranda. Apie ekonominį recesiją irgi daug kalbėta buvo. Ar čia jau tikrai bus labai blogai ar labai blogai bus. Ir taip, sakykime, vidutiniškai. Nėra labai gerai, bet yra tikrai geriau negu tikėtas. Ir va, matyt, tas daug ką lemia. Ir žmonės tiesiog, na, ypač šylant orams, ateinant vasarai, supranta, kad, nu,
taip sakykime, nėra taip jau blogai. Ir dar vienas momentas, kurį aš čia įskaičiau tarp eilučių ar atvirų tekstų, kad nu, kaip čia laukta to NT burbulo, nu, kainų bent jau stagnacijos ar kritimo, nu ir vis tiek jos auga, ir vis tiek reiškia, žmonės turi pinigų, reiškia, jie toliau perka. Jo, čia su kainomis jos nustojo augti nuo rūpiučio mėnesio, net ilgiau negu pusę metų, va, kainos bendrai nuo spalio labiau, tai nuo rūpiučio, bet jos nekrinta, jos nekrinta, vidutiniškai. Ar nežinau, kad jos vos dar auga, ar ne? Čia tai, ką aš įskaičiu, gal aš klysiu. Žiūrint kokią statistiką pažiūrėti, bet jeigu, tarkim, skelbimų portalų, Vilniuje, man atrodo, turėtų dar šiek tiek jau liktai lipa į viršų, po truputį. Žiūrint kokius duomenis naudosi, bet taip vidutiniškai, sakykim, dar vis yra toks laukimo momentas, gal dar augimui šiek tiek ankstoka, nes palūkanos vis dar nepasiekė kalno viršūnės, čia tai stabdo labai žmonės, bet pavyzdžiui, kiek yra užklausų būsto paskolų, pavyzdžiui, kiek žmonės klausia, tai yra didžiulis skaičiai, ta prasme, nu, mes tikėjomės tikrai mažesnių, jeigu taip pat frai pasakius, bet jau tų sutarčių pasirašomų yra mažokai dar vis, nes žmonės va, būtent dėl tų palūkanų neprieštumo, dėl kainų, dėl infliacijos, atideda sprendimus, bet susidomėjimas yra didelis, tai realiai mes turim tokią kaip ir suspaustos spyruoklės situaciją. Jis sakys sprendžinas. Ir jeigu sprendžinas, sako, provokuoja. Jo, sprendžinas. Jo. Ir tada gali būt, kad ir tas sektorius įsigaus. Tai aš taip labiau sakyčiau, žiūriu kaip šiek tiek situacija, taip mes turėjom tą sunkią laikotarpį, mes techninė recesijoje, didžioji dauguma žmonių nejaučia, nes tai pagrindė pramonė, kas skryto, bet į ateitį žiūriu su tokiu, sakykime, atsargiu optimizmu. Tai dar kartą, aš pirkau sklypą, aš neprašau. Čia pirkau sklypą. Ir aš statysiu ten meistrų namų namus. Sunku sakyti, čia vien tik sklypą nusipirkau, prašau, bet šiai tai yra tas posakis. Viskas priklauso, tai, kokią aš kainą mokėjau. Tiesiog. Ir du yra posakis, dabar gera. Vienas tai yra, kada geriausias metas investuoti nekilnojamą turtą, sakymas prieš 5 metus. Taip. O kitas dalykas, nereikia, kaip sakyti, laukti, kad investuotum, tiesiog reikia investuoti ir laukti. Nu, tai čia tas dalykas. Nes ilgoji laikotarpiu vis tiek kažkoje gražų uždirbsi. Va, šitas žmonės dar nesupranta, čia skirą temą galėsim padaryti, nes jeigu tu laikai pinigus po pagalvę, tai tu gausi nulį ir dar su infliacija dabar po pagalvę šiandien yra ir bankai. Taip, didžia dalimi. Jau palūkanos yra mokamos tam tikros už indėlius, taip. Jau lipa į viršų, jau beveik 2%, bet dar nėra labai daug, taip. Bet ne nulis, bet didžioji dauguma pinigų, 85% yra laikoma net ne indėlios, o nuo sąskaitos. Na, aišku, natūralu, nes indėlius buvo galima nulį gauti. Aš teisus būsiu, jeigu aš pasakysiu, kad geriausias būdas priversti pinigus dirbti ir daugintis yra gerai išmanyti, kur juos investuoti, tai yra būti pasikaušiusiam, kur kokius vertybinius popierius pirkti ir taip toliau. Bet jeigu to neturi, intelektinio kapesičio. Tai kaip atsarginį visada suveiksantį variantą Vilniaus atveju tu vis dėlto gali kišti į NT. Per daug nereikia niekada prikišti. Nekilnojamas turtas idealiu atveju turėtų būti viena iš investavimo krypčių. Ir sakydamas Vilniaus atveju, nes Vilnius vis tiek auga, tesk. Tai šiandien auga, rytoj ten kažkas gali nutikti. Tai visai, kad ta rizikas yra. Žinot, turim ir Astravą, net ir čia, nereikia ilgas žmonių, bet žiauri. Bet tiesiog, na, vis tiek mes esam pasienioje ir panašiai, čia nestabilus kaimynas ir visokių gali būti dalykų. Bet Vilnius taip dabar auga, jis vienas pačiausių augančių miestų yra. Tai yra akivaizdu, bet bendrai kalbant, tai turėtų, idealiu atveju, turėtų būti diversifikuotas tos investicijos, tai yra dalis nekilnojamam turtė, tai dalis kelios pintinės, čia tai, kaip mane konsultavo, taip. Teisingai. Ir geriau, ir nebūtinai pačiam išmanyti tos dalykus, tiesiog reikia labai galbūt pasitikėti finansinės tarpinės. Gali pasitikėti, kad tu turi krūvą pinigų ir turi nusistatęs 3 pintinės, vieną vertybinį popierių, kita iš tų pintinių yra, tarkim, tavo bankas. Luminoras. Ir tu sakai, Luminoro hebrai, žiūrėkit, aš turiu pinigų ir jūs galite už mane jūs investuoti ir aš prisijimu riziką, kurią jūs įmate. Čia protinga būtų, ne? Taip, tai tokia paslauga yra siūloma, be abejo. Ne. Tai yra pakankamai populiari ir populiarėjanti, nes lietuviai prieš kokius gerius 20 metų nelabai ir kurėjo ką investuoti. Dabar atsiranda daug žmonių, kurie turi daug ką investuoti, nes keičiasi karta. Užaugo ta karta, užaugo subrendo, kaip sakyti, jau link seniorų, ta, kuri darė verslus pirmaisiais dešimtmečiais nepriklausomybės, jie parduoda savo verslus dažnu atveju, nu, kai kurie perleidžia, tarkim, vaikams savo, bet kartais nenori tie vaikai perimti panašiai, jie parduoda, gauna ten kelis milijonus, 10 milijonų, 20. Jie turi tiek daug pinigų, viskas jie turi kažkur investuoti. Aš čia toks būtų, tokia būtų paralelė su kažkada prieš 25 metus ar prieš, no, prieš 25 maždaug metus, kad jeigu tu nenubirkai savo žmonai kiosko, kurį gali prekiauti kažkokius mažą biznį daryti, tai tu tada nevykėlis.
Tai šiandien turbūt, jeigu tu gavęs pinigų pertekliaus nenusipirkai būtą, kurį nuomoji, tai irgi tada tu durnius. Nors čia gana naivu yra žymiai geresnių būdų investuoti. Taip, yra geresnių, yra ir komercinis nekilnojamas turtas. Dabar daug kas rado galimybių, nes tarkime, prieš 20 metų komercinį nekilnojamą turtą buvo beveik neįmanoma investuoti, nes visų pirma nebuvo rinkos atskiros. Tarkime, jeigu tai buvo prekybinė įmonė, tai jinai dažniausiai ir nuosavybės teisė turėdavo tuos visus, sakiau, prekybos taškus. Aiškiai, nebuvo atskirta. Dabar jau yra kitaip. Dabar, pavyzdžiui, tu gali nusipirkti kažkokį tai objektą, tarkim, mažmeninės prekybos paskirties ir išnuomoti, pavyzdžiui, kad ir vienam iš didžiųjų prekybos centrų arba kažkam bet kokiam kitam. Ir taip. Gauti stabilias nuomos pajamas ir toks turtas jisai duoda šiek tiek didesnę gražą. Didesnė, aišku, rizika yra, didesnė suma, bet dabar jau netgi yra instrumentų, kai gali netgi labai mažom sumom investuoti į komercinį kvamų turtą. Tai va tas atsivėrė dalykas. Vėliau yra tarpusavės skolinimas į platformos atsirado, ko anksčiau nebuvo. Tada atsirado įvairios kiti fondai, dabar gali mažom sumom investuoti ir akcijas ir biržoje prekiavimus fondų. Čia yra labai geras dalykas, aišku, labai mažais komisiniais. Tai atsirado tikrai tų galimybių. Tai tiesiog aš rekomenduočiau daugiau netgi ir diskutuoti tarpusavėje žmonėms ir taip pat su specialistais ir tiesiog tos pinigus darbinti, nes mes labai daug prarandame kaip visa šalis. Įsivaizduoja, dabar pažiūrėkit, vat, skirtumas tarp Švedijos, tarkim, ir Lietuvos. Švedai 70% pinigų įdarbina aiškiai, gražą generuojančios aktyvus. Kalba apie švedų pinigai, gyventojų laisvus pinigus, taip, kurie guli kišenėje. Taip. 70% iš jie generuoja vidutiniškai kokius 6% per metus metinių, 30% guli ten bankose, nu ten vieną kokį, 0,1% mažai. Tai žiūrėkit, kaip jie vien tik jau nieko neveikdami, jau paugina savo esamą turtą ir tas turtas jisai leidžia jiems apie 2 mėnesius realiai grubiai per metus nieko neveikti, nes tiek mažų pinigų sugeneruoja. Bet taip tampama beždžionėm, grįžtama į primatų tą protį. Žygi, ar teisingai būtų sakyti, kad... Lietuvoje atvirkščiai. Lietuvoje tik 30% įdarbina, 70% guli sąskaituose ir indėliuose. Bet mes mokomės, mes gerėjom. Atsimenai, kas buvo 91 metais, kai mes vaikščiom su baltom kojinėm. Gerėjom, baltom kojinėm? Mūsų diplomatų korpas važiuodavo ten kur nors Europos Sąjungos ten šalis ir turėdavo baltas kojinės. Aš turėjau insiderių draugų, kurie dirba urme, su baltom kojinėm. Sako, jauni vaikinai, mes patys jauni tada buvome. Problema, sako, važiuojam kur nors ten ministras koks nors, sako, baltom kojinėm, gėda. Ir atsistojo kalbas, smirda prakaitu, ir atsistojo kalbas, sakyti, pradeda aiškinti vakariečiams, kad kaip mes išgelbėjom Europą nuo aukso ordos, kuris jiems nusispjauta aukso ordą. Ir ta kalba. Man gelbėjom, prieš 500 metų. Čia buvo 90-inių kartų. Jo, bet aukso ordas tai ta tikra. Kur mes tikrai išgelbėjom, bet šiais laikais, žinai, kaip būna, visai, kad suduri situaciją kokioje nors užsienį, kur nors vakarėlėje, tarkim, Ibizai. Ir kas nors iš tavo kompanijos pradeda aiškinti vakariečiams, įkaušusiems, kokie mes lietuviai ir kaip mes žirgus prie Juodosios jūros gėdavom. Tai gėda būna už tą, tu paprašytas, baik, o tie vakariečiai iš mandugumo klauso ir linksi, nes jie mandagus. O tam atrodo, kad jiems labai įdomu. Aš pateiksiu pavyzdį, tu mane, man pasakyk, kaip geriau daryti. Nu, tarkim, aš gyvenu taip, kad aš turiu, pavyzdžiui, dabar 10 tūkstančių. Nu gerai, tegul tai bus 50 tūkstančių laisvų pinigų. Ar man dabar metus ar du metus purtytis ir taupyti ir gal skolintis, kad aš susitaupyčiau iki 130 tūkstančių ir nusipirkčiau kažkokį vieno kambario būtą Palangoj nuomai. Ar gal geriau iš karto tos turimus šiandien 50 tūkstančių atiduot, pavyzdžiui, Luminorui Svedbankui, sakyti, hebra, jūs žinot geriau už mane, kur juos padėti. Sakyk, staigiai, iš karto. Kaip geriau? Tas purtimas, tai ką, kur laikyti kažkur tai ko? Dar prisitaupi. Taip, jie tada nedirba. Tai visą laiką turi tie pinigai dirbti. Kažkiek tai tu dalis tų pinigų turi visą laiką dirbti. Nu va, 70%. Bet supratai, tūkstančių. Dar truputį palauksiu, bus 100 tūkstančių ir aš jau nusipirku būtą. Gerai, ne metai, pusę metų. Aš sulaukiu 100 tūkstančių, aš nusipirku būtą. O tie 50 tūkstančių gal juos jau dabar geriau įdėti į tai, ką aš sakau. Jo, bet gali, taip, visą laiką, manau, kažkiek tai reikia dėti, tai tarkime, iš 100 tūkstančių, 30 tūkstančių gali pasilikti, tarkim, ten kažkais tai likvidžiom lėšom, kad galėtum greitai kažkur kažką, jeigu reikia pinigų, 70 tūkstančių priparkuoji kažkokį tai instrumentą, kuris kažkokią gražą generuoja. Taip, aišku, gali ir neigiamą generuoti kartais gražą, bet vis tiek didesnė tikimybė, kad jisai kažkiek paauks, nu, bet tau nelabai skaudės, nes 30% vis tiek atsidėjęs, tai kaip sakyti, jodai kažkai dieną ir kažkai ten, kaip be pavadinsi.
užteks ten kažkiek, tai kažkiek atsidėti, kad nejausnu kažkokio labai didelio streso. Nes, žinot, kai sviruoja ten viskas, tai žmonės per daug tikinė. Aš kalbu šitam kontekste dėl to, kad mes lietuviai vis dar esam toj paradigmoj, kad verslas, jis, protingas investavimas yra tik tai nekilnojamo turto pirkimas ir tik tai jo nomavimas ten kokia jauna išeina. Jo, ir laukiame dar labai, tai. Tas irgi yra, kad tu pasakėjai, daug sako, daug žmonių va taip sako, aš dabar dirbu, nemažai uždirbu, tarkime, savo kažkokio tai darė, tai vat kai aš pabaigsiu dirbti, tada aš investuosiu, o dabar va tie pinigai tiesiog guli. Tai galim gi abu dalykus daryti, taigi nėra, kad žmogus nėra sutvertas, va dvi rankasgi turi tam nebereikalo, tai gali gi daryti ir tą, ir tą. Dalyką. Tai anot net nelabai daryti reikia, šiek tiek investuoji laiko, šiek tiek truputį kažkokio, tai geriausia kažkokio žmogų turėti patikimą, kuris patartų, aiškia, investuoji ir tai pinigai tiesiog, nu tai šitoks, žinai, kapitalistas tik tiek tampi vieną koją, nu kad jau pinigai patys dirba už tave, ne tik tu dirbi, bet ir pinigai dirbi. Aš turiu patikimą žmogų, kuris sako, ką reikia daryti ir mes visi turim čia tokį žmogų, va jis sėdi čia. O kiek, žiūrėk, jokiais, bet ar yra kaip po profesija tokių žmonių, vadinkime jos konsultantais, kurie pasiima savo kažkokį šerą intereso ir tau prisimdami rizikos kažkokį irgi procentą, tave pareguliuoja, kur tau geriau dėti pinigų. Yra, tik čia iššūkis su tais žmonėm, kad jų nėra daug ir tie žmonės jau dažniausiai dirba su tais asmenim, kurie turi pakankamai didelės finansinės galimybės. Nes yra tam tikrų iššūkių su finansiniais tarpininkais, kurie, tarkim, atstovauja kažkokį, tai, tarkim, vieną kitą instituciją, tai yra tam tikros rizikos, kad jie gali tiesiog tą bandyti